Hello. I talked with manager, so today is my quarantine is over. So right now I'm going to check out. Not yet. Right now I'm going to supermarket, then come back and check out. Dikarenakan nggak boleh keluar anda di sini. You bisa telepon. Yeah, you will call. I mean, maybe you call. Tai truputį keistoka, kad ir laukė reikia kaukių, ypatingai toks dušnekas, tai man rekomendavo, gali būti be kaukės, bet jei pamatysi policiją, užsidėk. Bet šiaip tokie bratai važinėja, vieni su kaukė, kiti pusiau užsidėja, kiti donai užsidėja. Gerai, dabar lekiam iki supermarketo. Apie 20 minučių kelio. Gerai išeiti laisvę. Bet va, ir dviračių linija yra. Geras. Kilometrai pesutė, tai čia bus tas pats, kas Lietuvoj 10 km, kiek išliesiu prakaito per 2 km. Drėgmė gera, reikės priprasti. Pokojam kanalizaciją. Tos va plytelis. Tvaiko yra. Na, svarbu dabar gauti internetą ir pinigus išsikeisti. Ir jau bus mažiau galvos skausmų. Tai, man į kairę. O, čia kažkur man jau reikės. Kažkas iš tų pastatų. O matau Burger King'as. Kvapų tiek daug, kad jau dabar suka vidurius. Reikės priprasti. Jūs net nenorėtumėt užuosti iš tos upės. Pasidariau tašiuką iš atliebo. Nes buvo, kaip pirkau, kartu šniurelis. Hello, sir. Sorry, no. Patiga, man pripansais. Žodžiu, toksai va. Gavosi. Kuprinyti ant šono. Nu va. Truputį atsivėsinsim. Vėliau, kiek elektronikos. Va, telkom savo. Varom. Okay, thank you so much. Yeah, thanks. Bye. Bye. Lemba, žinokit, kokią valandą užtrukau, kol tą numerį priregistravo, paskui telefoną priregistravo, nes telefonas pirktas ne Indonezijoje, Lietuvoje, tai žodžiu, reikia ir jį priregistruoti, bet gerai pavyko ir visus pinigus išsikeisti, ir dabar kaip ir internetą turiu. Ok, judam link viešbučio, nes jau tuoj 12 reikia išsiregistruoti ir traukti pas
pas Vytautą. O, ar nulyt spėjo? Gerai, grįžtam į tropikus. Gal atsiminsiu kelią be žemėlapio. O, kiek motorolerių. Reikės su visais jais man susigyventi. Nieko, įprasiu. Are you happy? Yep. I'm happy. Dar net nepradėjau normaliai kelionę, o jau slydau. Bliama, čia kaip palietai žiūri slidu. Kažkas sakė, turiu labai motoroleristų saugotis, kai keliausiu dviračiais. Jei atvirai, tai aš kaip tik jų mažiau saugojasi negu automobilių. Bliama, ir žinau, kad jie atsargiai važinėja. Va, turistai iš tiesų, kurie išsinomuoja motorolerius, va, jie yra pavojingi. O vietiniai, jie labai nelaksto. Labai manevringi, prasme, jie gyvena ant tų motorolerių, tai jiems išvengti manęs kur kas lengviau negu automobiliui. Kas liečia tokius va susidūrimus auto, tai kažkaip aš saugus, saugiai jaučiuosi Indonezijoje. Lenkijoje, man atrodo, pavojingiau. Aišku, kitas dalykas yra pačios vagystės ir panašiai. Vagysčio atžvilgiu, manau, Lenkijoje saugiau. Šitas dičkis, reik man čia perėti. Right on time. Okay. Yep. Thank you. Visas šlapės jau. Tik 2 km nuėjau. Nu va, grįžau ir pradėjo pilti lietus. Šniokščia. Lėma, kaip tik dabar reikia važiuoti man. Jau viską susikroviau, tai reikia dabar paprašyti administracijos, kad iškystų taksą. Tvaro taksas. Įdedam dėžę lagaminą. Tegul išvažiuoja. O aš pats su dviračiu. Nu va, išsikeičiu pinigėlių, tai taip atrodo tos kupirėlės. 100 000 yra apie 6,20 €. Šiaip didesnių kupiūrų nežinau ar yra, pats nematęs. Paskui eina 50 000, 20 000, 10 000, gal dar 5, nežinau. Gal 100 000 didžiausia kupiūra. Tai va, tokių va, prištampavo man. 6, 12, 18. Neblogas pinigėlis. Tai ką, pavalgau paskutinį savo mylą atnešę. Kas yra? Morkos matau. Kažkas yra. Ir važiuojam. Ir Tuanio. Va, Tuanio piesa. Ok. Bye. Ciao. Bye. Ciao. Nu ką, dviratukas pakrautas. Navigaciją turim, bandysim išvažiuoti. Galėtum nepradėti lyti. Oh yeah! Yeah! Hey, gerai! Belekas, belekas! Let's go, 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 go! Lekia. Eilutė. Hey,
savo fūrą, tai net nepavyks pralysti. Net nepavyks pralysti. Reiks važiuoti iš įlūtės. Nieko, paskui prasidės tokie keliai, kuriais vienas kelias 7 km. Dabar čia tik kol mieste, tai reikia paplušėti. O dar pirmas išvažiavimas, tai iš jūsų dar toks lengvas stresiukas. Bet fainai. Didžiausias miestas Indonezijoje, 10,5 milijono gyventojų. Nu, jeigu jį išgyvensiu, tai tikėtina, kad ir kitus miestus išgyvensiu. Bet vaibas geras, eina savo. Smagu vėl atsisėst ant dviračio. Dar nėra labai didelė kepykla, debesiukai. Tai kol kas viskas ok. Lietutis irgi išdžiuvo. Dar liko 14 km. Išvažiavau iš tos Diškės gatvės, dabar tokia kuklesnė. Palei kanalą. Biškį mažiau motorolerių. Sukilimo visiškai nėra, pakankamai plokščias lygus kelias, tai smagus pirmas prasiminimas. Debesis kaupiasi, renkasi, vėjukas kyla. Biškį atgaivina mane. Manau, šito 10 km prasivažiavimo pilnai užtenka, kad suprastumėt tą pasakymą, kad Indonezija nesilyginama su Europa. Be šans, niekai. Kitas pasaulis, kitas pasaulis. Kamštis susidarė. Jau nedaug liko. 5 km. Marek tiesiai. Vieną kitą parkelį pravažiavau tokį visai gražų, galvoju, pakelsiu droną. Čia va irgi palmės. Bet tada toptelėjo, kad šiandien priešais beveik šalia oro uostas. Tai bus be šansų netkelti. Apsas neleis. Nu nieko. Ir taip čia daug įspūdžių. O kamikadzė į priekį važiuoja. Priešais. Lema, mano tas dviračio. Dviratis tai tokia labai panaši kategorija į motorolerį. Visas apkrautas tai neka smulkesnis už motorolerį. Nu, tik greičiai kiti. Nu, atrodo, Vytautas kaip ir čia gyvena su drauge. Jis dabar dirba. Tai draugė ateis pasitik manęs. Reik parašyti. Buvo geras raidas. Nu, kaip viskas kaip ir laikosi tvarkingai. Jo, niekas nepasikrypė. Šiaip kaip ir ok. Jo. Nenubaldojo manęs irgi niekas. O, su tokiu vaizdeliu. Geras. Nu va, mano apartamentai. Čia Kurnė. Vytauto draugė. Ir mane čia va priėmė. Vytautas kol kas dar dirba, tai
atvyks 6 valandą, tai jau pakankamai greitai. Ir štai jau mano dėžutė. Ir lagaminas. Čia va trumpam apsistosim. Gražus apartamentai. Su gražiu vaizdu. Tik dabar lyja. Yeah, I was lucky that I came without rain. Those 20 kilometers. Yeah, yeah. You call Vito? Yeah. Vito? Yeah. You don't like Vitautas? For you it's difficult? It's too long. Too long? Too long. So you call Vito? Vito. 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 You can try Vitska. Vitska is difficult for you? Vitska. Vitska. try to say that. But Vito calls nice. Vito, yeah. Vito. Vito, yeah. Okay. And you, how to call him? Yeah, Vytautas, it's the full name, but in Lithuania we usually Vytautas, that name calls like Vitska. Vitska is like, yeah, short name. And your name? Aurimas. And? Aurimas, so it's full name, but for you can call Auris, Auris, which one is easier, too long? Yeah, like Vytautas. Vytautas. Yeah, Vytautas is very long. Vytautas, Aurimas, yeah, it's almost the same length. Tai kai dviratį tenais išvežiau tą dėžę ir ten paskui kaip pat su dviračiu nusileidau į tą receptioną, tai tenais visi, nu gal truputį matėsi per kamerą, ten buvo surprise visiems, ten žodžiu įvykis, kad čia nais kažkoksai užsienietis atvarė į Indoneziją ir dabar mins per ją su dviračiu 5 mėnesius, tai ten jau ta mintis jau pasklidau ten po visą viešbutį, po darbuotojais. Tai buvo fun. Bet nu ką, 20 kilo įvykta, geras apšilimas. Ta prasme, pati pradžia. Bet šitų kilometrų, manau, net neskaičiuosiu į kelionę, nes čia nais toksai tik miesto pravažiavimas, o va jau kai pilnai pasibaigs vizos reikalai, jau sėsiu ant dviračio, jau lėksiu ir skaičiuosiu kiekvieną dieną. Kas gerai, galėsiu per Garminą išsaugoti visus kilometrus, bet tuo pačiu rašysiu ir į savo knygelę, tai seksiu numeraciją, kaip tą dariau ir Skandinavijos keliu. And how is the Lithuanian language for you? Difficult? It's really difficult. Yeah. I know some. Labas. Labas. Yeah, labas is hi. Hi, and what else? Labadiena. Labadiena. So almost the same. The same, yeah? Yeah. Labas and labadiena, yeah. I know this one. Nezuno. Nezuno? Nežinai? I don't know. Nezuno? Is it correct? Nežinai, nežinau. Nežinau. It means I don't know. Okay, yeah, I know that. Nežinau. It's easy to remember, nežinau. Nu va, Šaiko Britva susitiko. Lėksim pavalgyti. Lengvai. Nice. Čia tipo išsirenki, duri pirštu ir man šitą kepką, ne? Kas čia populiariausia? Priklauso nuo... Ką mėgsti? Vieną skirtingai, jo. Iš dar būdo čia šaldyti turėtų. Krabeliai. Žuvytė. Kai šrimsai? Dydžio, geras. Tai va čia Vytauto su drauge. Vytauto draugas. Irgi gyvena čia ir dirba. Pavalgysim. Bet čia ežeras ar kas čia? Ne, čia jūra. Jau jūra, ne? Nu gal jūra jau ne taip smirda? Nu jei pažiūrėsit, čia pilna šiukšlių, jeigu visos nuotėvės pareina, vat grinai čia. Jo, jo. Dar kažkokia yra, žinau, power plant. Ai. Viskas. Irgi į jūrą. Olivin. Vietinis salus.
Šitas tai nevietinis, vietinis, šitas, šitas, labai neskanus. Neskanus, nemoka gaminti alaus vietiniai. Cool. Flying fish. This is spicy. Good question. For you. I think it, oh yeah, not spicy. But it's almost bones. No meat. Nu, jie čia tokia, žinok, ir valgo. Jo. Pas mūsų valgyklų irgi ten, bet nėra ką valgyti. Kauliukų atneša. O, šrimsai. Šrimsiks. Krumpy. Nice. Dis kurta. Bon appetito. Taksas atvažiavo. Lietutis lyja. Važiuojam. Žempin. Tenka vietą? Jo. Lemo galvų vairuotojas lietuviškai šneka. Paskui atsiminiau. Nes vairuotojo pusėj. Nu taip. Nu, būtų keista. Lemo lietuvis vairuotojas. Kažkur čia kartai. Nu, sako, ir aš sumaišiau. Šitą priekį važiavome, tai sako, baltukas vairuotojas. Gumbi will be famous now. Stačiai. Tai žodžiu, neturi man patarimo, ne? Dėl mano maršruto. Bus gerai, ne? Man irgi atrodo. Svarbu išgyventi ir bus daug atsiminimų. Jo, jo, aš įsivaizduoju nuotykį bus. Man ir atrodo. Nu viskas, vakaras baigtas, visi nuėjo miegoti, einam ilsėtis, ką nuo šiandien laisvė, dabar reikės palaukti kelias dienelės, kada jau ten užsibaigsiu su vizą, jau kaip minėjau, kelintą kartą. Tada bus galima judėti į Sumatrą. Į Sumatrą man yra 113 grubiai kilometrų nuo čianais, iki keltų. Ten dar COVID testą pasidaryti ir panašiai, tai... Žodžiu, gal jau ir pasiseks šį savaitgalį būti, atsidūrti tenais ir greit pradėti kelionę. Tai ačiū, kad buvot, karantinas baigtas, mes judam toliau. Rytoj matysim kokią dieną. Iki.